Nufilmavai kažką įdomaus. Siūsk ir laimėk 100 eurų. Kurk savo žinias. Kiek stebiu šou verslą, tai Montvidas, Žezu ir Beatrice man labiausiai patinka. Tai norėtumėt, kad šiandien jie ir laimėtų? Aš net nebejoju, kad taip ir bus. Suprantu, kad apdovanojimai yra, kaip čia, susitelkia ties vienu lygiu ir tai yra viskas normalu, viskas yra gerai. Manau, kad vis tiek ateis tas laikas, kai ir mes pakilsime į tą lygį. Kokio pasirodymo šiandien galbūt labiausiai laukiate? Niekada nemačiau gyvai Beatrice, labai norėčiau pamatyti. Nufilmavai kažką įdomaus. Siūsk ir laimėk 100 eurų. Kurk savo žinias.